Labai diena žiūrovai, sveiki atvykę į Amnesia Dark Descent Cannibalism 3 epizodą, galbūt paskutinį. O gal ne. Gerai, tai čia tas gaidys mane bandė išgazdinti. Šluota. Sexy lady. Ne. Upa Gangnam Style. Sexy lady. Upa Gangnam Style. Gerai, galime eiti kažkur. Kažkaip įtariu, kad čia nieko gero nebus. O, paršiukas. Pasipjaukim. Turėsim mėsos. O, dabar jau galim naudoti. Gerai, užsidėkim, kad šitas kažkas. Gerai, kažkai injekcija numeris 6 neveikė. Privertė parašą mirti beveik iš karto. 7 buvo truputį geresnis. Bet parašas mirė po kelių minučių. Bet kad pastebėjau, kad jis prieš mirdamas įgavo šiek tiek jėgų. Galbūt man reikia mažesnės dozės. Ir davėm. Sumažino dozę ir kiaulė išgyveno 7 valandas po įleidimo. 2 dienos, kai praėjo po parašo mirties, jis vis dar kraujuoja. Ir kraujas. Turime chemikalų. Injekcija numeris 6 padeda kūnui išsilaikyti. Ir neįdomu. Man jau tai turėtų būti parašas, kurį Herbertas naudoja eksperimentams. O kaip man tai gali padėti? Nusmeikim jį. Tiksliai. Nusmeikim. Jį subi. Dar kartą. Fu, apsimyžu, primyžu man jis į šitą. Kraujais myžais. Kam jau ga... Kur aš girdėjau kraujo? Sakė, reikia kraujo, reikia kraujo. Galvoj, kas taip sakė, kur tai sakė. O, išlindo. Gerai, galvoj, kas ten kalbėjo apie kraujo? Kažkodėl nepamenu. Nes turbūt nelabai ir klausiaus. Tiklinam paveslus. Gerai, tai kam reikėjo to kraujo? Kaip man atsiminti? Ne, gal čia kam nors? Galbūt šitam. Aišku, kad... Gerai, tai kam reikėjo kraujo? Keistas paveslus. Gerai, tada reiškia seime ieškoti, kam reikėjo to kraujo. Čia galbūt? Ne. What the fuck? Ne čia. Gerai, kam reikėjo to kraujo? Kaip reikia sugalvoti, kam jo reikėjo? Manau, kad eime ten. Ir ką sugalvo? Kol kas nesakysiu, tai pamatysit. Oigi, ką buvo praleidžiu. Gerai, eime. Va, galbūt su šito kažkas? Ar negali tai būti? Tai pažiūrėsiu. Jim gertą kraują. Ne! Pamirkykim peilį į kraują. Ką reikia daryti? Pasakyk, ką? Reikia daryti. Uuu. Seksiai. Yra tik ką reikia daryti su to krauju. Jei galbūt kažkas yra užrašyta. Tiksliai. Nieko. Ai, sako, jam davė. Kažką davė. Koks, nu. Nesuprantu. Geras. Pats uždariu. Davai, dabar jį nusmeikim. Kodėl ne? Why the hell not? Dingstam... Šitam šūdui. Šitam.
Wow! Uhu, yeah! Ne, nepatinka jam iš tikrųjų. Čia tik jis dėl vaizdo tai padarė. Gerai, galvojate, to kam to kraujo reikėjo? O gal net niekam nereikėjo, gal aš čia kažką ne tą galvoju. Nieko nematau. Manau, tas pats ir jum. Gerai, nu ieškot kam to kraujo. Nieko nematau, kur duris, kur duris. O, štai duris. Tau gal reikėjo to kraujo? Tau gal reikėjo to kraujo? Kažkas valgė pietus, vakarienę gal. Ai, ką aš. Bet nepabaigė. Kas? Čia! Nusmeikim. O, kukulis. Kažką įtariu. Ne. Kažin, ar čia reikia ką nors nusmeikti. Gerai, kraujas, kraujas. Kam jis gali būti reikalingas? Kažkai ten žirkiukai laksta. Tikiuos, kad bus paskutinis epizodas, bet... O gal šitam reikia debilui? Bet atrodo, kad taip nebus, nes... Nes... Nes nėra kur kraujo dėti. O, šviesa. Yra kur kita keulės kraujo dėti reikia. Tik nesprantu vieną dalyką. O tai ta keulė kraujavo, kad sugalvojo jis paimti jos kraujį. Sugalvojo, ne. Nedaryk du. Visur išvaiščiau, galbūt čia kur nors. Tau, gal tau. Tai gal šitą atsidaryti? O! Kas duris uždarė? O, sveikas. Nieko ten nebuvo. Nėra jokios vietos kurtos. Ai, vana, čia pradėjo. Tai galbūt čia ir atsigūs ir atsigers to kraujo. Knaif. Ir niekas. Galvoju, gal galima pakepti kraujo. Nieko aš čia nesugalvoju, ką daryti. Kas čia per kambarys, kodėl čia nepamenu. Ai, jau pamenu. Ai, galbūt reikia lipti kur nors čia laiptais. Ir galbūt kažkur kitur reikia įeiti. Eiti dar yra kur. Ne čia. Galbūt čia kažkas slėpės. Ne. Ne. Augal. O ką? Ai, čia aš pat jį padėjau. Per daug tikiuosi. Gal tik kur tada reikia eiti šitą durį sužrakinti? Gal galim įkišti peilį? Ne. Nieko nematau. O. Bet man Tinderbox'e nepatink, nenaudoju šių. Taip atrodo, kad čia kažkas kalbėjo apie kraujį. Tu? Taip, kad čia daugiau nieko nėra. Jėzus Kristus. Jesus Christ.
Nesuprantu. Nusmeikim. Nieko nematau, kas čia vyks, kažkas. Viskas gerai. Vienintelis kelias, kur dar galiu bandyti kažką daryti, tai yra čia. Bet tai, kad čia niekam tikrai nereikia. Žin, kam galėjo reikėti to kraujo. Ir kodėl man jo reikėjo. Čia yra užkaltos durys, manau, kad ten reikėjo, bet kaip tenai. Ir čia sulūžo. Gaila, kad nieko nematau. Dabar nusmeikim tą parašą. Ei, palauk. Stok. Ne. Ką daryt? Ant šviesos galėtų duoti. Nes aš nieko nematau. Čia kažkas labai įtartina. Grybas. Ne, nieko tai nėra. Oi, galim atpjauti juosgi. Aišku, kad ne. Kodėl aš tos duris užrakintus? Nesuprantu. Ne. Kaip aš čia atšoko? Užknisai jau gyvenimas, jau ką nors paveikti įdomiau. Pažiūrėjau, krūvinas pasivaišė čia. Lūžo kojas kraujais apsitaišė. Ne, nenoriu vėl iškris. Ir taip nieko nematau. Tai dabar kai krūvina, tai visai blogai. Lyskim į kampą. Nežinau, ką daryti dar apstai, pamėginu. Paskaityti čia ką nors. Ai, ne. Oi, palaukit. Gerai, sakau, aš išbandžiau kaip injekcijos. Nu, mes atvinai reaguoju su kitais dalykais, koncentratais, bet... Yra daug dalyką. Kažkia rūkštis, jokios reakcijos. Vanduo. Padaro dalyk, kuris yra stipriai, kuris gali susprogti. Platės mažas sprogimą. Nitroglicerinas. Staigus sprogimas. Na, iš kart. Ir parakas, jokios reakcijos. Sulfuras, jokios reakcijos. Bet... Kalba apie vandenį. A čia kur nors buvo vandens? Yra dar minutė, galiu staigiai nubėgti. Kažina, čia buvo to vandens kur nors? Pamenu, kad būčia tokio matęs. Ei, bahūrai, matėt vandens? Iš čia žiūrkės kažkur. Nėra čia to vandens. Tu vandens aišku neturi. Pažyminiai S. Pažymimaisis S. Gerai, vanduo. Opa, vandens nėra. Nes jo ir nėra. Va čia kažką galim daryti. Tik kad nemačiau aš čia jokio vandens.
Oi, gal galim į čia įkišti? Na, maniau, galim pakepti krovį. Gautusi skani vyšninė degtinė. Gal ir nelabai skani, bet gautus. Gerai, vanduo. Yra vandens? Ne, nėra vandens. O. Kodėl tokie garsai? Tai šitą aš noriu dingo. Vanduo. Vanduo. Vanduo? Opa, vandens nėra. Tu šiek. Vanduo. Vanduo. Liko du kambariai. Čia ne, čia ne kambarys. O, kam uždegti. Vanduo. Kas čia taip žaliai šviečia? Pamirkom. Nėra ten kur. Vanduo. Vandens. Vandens. Tuoj numirsim, nes noriu gerti. Vanduo. Vanduo. Nu, kodėl viso. Ai, na, da, čia pastins kambarys. Vanduo. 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 Nėra to vandens užkniso. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo, kas yra jo.